Pirmiesiems visuomeninėms Panevėžio miesto tarybos nario Rimanto Narkūno padėjėjams įteikti pažymėjimai. Pasak tarybos nario, visuomeniniai padėjėjai padės jam įgyvendinti rinkėjams duotus pažadus bei vykdyti tarybos nario veiklą. Kadangi esu išrinktas į savivaldybę jau antrą kadenciją, pirmoje kadencijoje vykdant veiklą tikrai buvo nelengva vienam dirbti. Todėl vadovaujantis Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymai ir 2017 metų miesto tarybos projekto sprendimu nutariau, kad į pagalbą pasitelkti dėl dar ir visuomeninis padėjėjus, kurie man padėtų vykdyti kaip tarybos nario veiklą, nes tarybos narys atstovauja viso miesto bendruomenę. Miesto bendruomenė tai yra pagal teritoriją yra nemaža, jie sudaro 10 senaitijų, tai manau, kad pradžiai du visuomeniniai padėjėjai man padės vykdyti veiklą, tai yra organizuoti sutikimus su gyventojais, teikti konsultacijas, padėti pasiruošti tarybos posėdžiam, komitetams, taip pat tarybos visuomeniniai patarėjai galės dalyvauti miesto tarybose bei komitetuose, kaip ir svečio teisėmis. Pasak Rimanto Narkūno, jam talkins gerai pažįstami ir ne vieną projektą padėjo įgyvendinti žmonės. Visuomeniniai patarėjai, kaip minėjau, aš pasirinkau pradžiai du, kur leidžia įstatymas mūsų iki trijų. Tai aktyvus mūsų miesto bendruomenės nariai, kurie tikrai žino miesto problemas. Donatas Salickas tai yra aktyvus narys, tai yra daugiabučių namų bendrijos pirmininkas ir taip aktyvus pilietiškas bendruomenės narys, kuris labai domisi miesto infrastruktūrą, ypač nes jis yra inžinierius. Esu Donatas Salickas, nuo šiol esu ir tarybos nario Rimanto Narkūno visuomeninis padėjėjas. Laisvalaikiu ir šiaip kartu su Rimantu bendrom pastangom bandome gerinti Panevėžio miesto infrastruktūrą. Taip pat esame teikę Baranausko pušinėlyje kelis projektus, jie šiuo metu yra įgyvendinami. Vienas yra jau įgyvendintas, tai yra vaikų žaidimo aikštelė, dabar bus sveikatingumo ir sporto aikštelė. Taip pat aktyviai domiuosi Panevėžyje statomais, rekonstruojamais objektais, gatvių priežiūra. Asmeniškai teikiu pasiūlymus savivaldybei per miestai LT portalą. Taip pat stengiuosi prisidėti prie mieste vykstančių projektų, skatindamas atkreipti dėmesį į tam tikras problemas, kurios, sakykime, mano akimis yra kaip inžinieriaus nepastebėtos. Kartais jos ir būna nepastebėtos, kartais būna pasirinkti kiti tikslai. Tai nėra blogai tartis su projektų vadovais, skatinti ieškoti sprendimo, kompromiso tam tikrose vietose. Ir aišku, tai kur būna, pasitaiko klaidų, taisyti klaidas. Tikiuosi, kad šis statusas tiek man, tiek Rimantui, tiek miesto bendruomeniai atneš visokiojopos naudos. O Jūra Butkevičiūtė, tai yra taip pat aktyvi miesto bendruomenės nariai, yra kultūros, visuomeninikė, kultūros srityje, bendruomenės srityje, tai manau, kad ypač va, bendruomenės telkimo į kultūros srityje ji galės teikti man padėti įgyvendinti planus. Su Rimantu esam pažįstami jau virš 30 metų. Tačiau gyvenimo keliai buvo išsiskyrę ir visai netikėtai būtent čia miesto savivaldybės širdyje, tautodailininkų parodoje, vėl mes susitikome ir nuo to prasidėjo mūsų bendrystai. Ir labai džiaugiuosi, kad Rimantas vis dėlto iškovojo vietą miesto taryboje ir sulaukiu iš jo kvietimą būti jo visuomeniniais pagrindais padėjėja. Mes pagrinde planuojame dirbti bendruomenės ir visuomeninės veiklos srityse, kadangi esu tautodailininkė, tai aktualu būtent žmonių
raišką mūsų mieste per visas neformalias visuomeninės organizacijas, taip pat miestų bendruomenių būrimas ir jų aktyvinimas bendrystėje ir žinoma visą tai, ką matau, kas žmonės neramina perduodu Rimantui ir padeda jisai spręsti žmonių problemas ir lūkesčius. Pagal vietos savivaldos įstatymą, kiekvienas tarybos narys gali turėti iki trijų visuomeninių padėjėjų. Visuomeniniams padėjėjams atlyginimas nėra mokamas.